Aí eu poderia isso. Já era. Então, tu budes isso, Beto solo? Нет, что, жизнь тикры. Микрофона потрясу, кожуря стрима, мано, чита, мано, роста стрима, лавы я спрошу, бо бедосу, су, микрофону, и дарбат, кипир, потрясу виска. Sakau, kokius du kartus tik tai Bedvarsą žaidęs, tai nelabai žinau, ką čia reik daryti. Ką, aš biškai žinau, kaip čia reik žaisti, bet nedaug. O mes rožiniai. Gaila, kad rožiniai, bet šiaip gerai. Na, kaip sakiau, iškart nukritau. O, va, nors galim apsižiūrėti. Mėlynasi pasistatė. Statysim greitai lovą, kad negalėtų mūsų niekas per 5 pirmas sekundės išgriauti. Nors taip. Kas per velnis, ne tavo visada paspaudžiu. Statytis irgi nelabai gerai moku. Tiesiog shiftas ir laikai. Centrą gal nesikasim, kad būtų laiko. O deimantų mums reikia. Deimantus reikia pasikast pilkas iš šono pas mus. Kol kas priešininkai nelabai skuba. O mes biškį paskubam. Nieko. Neužteks, kaip aš suprantu, blokų. Ar užteks? Užteko kaip tik. Wow. Gerai. Jau turim 4 deimantus. Neprisimenu, kam reikia emeraldų. Man atrodo, ta mana čiūvai. O, na, jis kiek metalo gavom. Dvylikos reikia. Neturim tiek. O čia. O, man čia andu. Mūsų čia. Ne, ne, mūsų. Jau gerai varom, apgreidinam sordą. Tai jau yra neblogai. Kažkai mūšasi. Aironą biškį reikės pasidėt, kad jeigu labai garsiai varo jum, tai reikės biškį pasidėlinti, gal. Nu, davai dar vieną. Auksų dar vieną, man reikia tiesiog vieną auksų. Prašau. Nu, kai matosi nelabai. Dar kartais mažiaus. Vienoks. Nice, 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 nice.
A, na, na. Mes ir taip tokį patį turim. Nieko. Čia taip įsidėsim jį. Labai naujam ančiandui kiek reikia. 4 deimantų visi. Gerai. Šiaip reikėtų biškį padidinti jau mūsų bedą. Kodį nedarau labai didelį. Viskas. Apie reikia 12, o ne? Jo, reikia 12. Šiaip į tą laiką galim kažką kitą pasimti. Nelabai ką yra. Na, nu jo. Galim daugiau medžių pasimti, kad stipriau apstatyti mūsų lovą. Šitas man nereikalingas, tai šitą iškertam. Patruputį rinksim deimantus, 4. Aš nežinau, reikia biškį paskaityti, bet aš bijau, kad kol skaitysiu, mus tiesiog paims ir nuvaldys. Dėl viso pikto. Apsistatom biškį stipriau ir galim varyt. Biškį. Kaip aš supratau, pas mus jau apgreidinti. Mes dar esam. Na, jeigu iš tikrųjų biškiti teleportai gazdami. Balto jau nebėra, nebėra. Oi, jau mus net iškirto, ne? Kaip čia taip greitai? Ir kas? Mes turim vėlinti lygį gyvenimą likusį. Tai dabar reikia pabandyti nors nemirti, tiesiog nukritus netyčinu. Nu, apie kur reikia biškį tvarbių. Aišku, jau čia, nu, šitą mes laimėsim. Bet dar yra šansų. Dirt ball. O, nice. O, nice. Turim jau. Nice, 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 nice. Pusė armorų. O kita pusė kur? E! Dėl be jau. Daugai nebeleidžiam. O, va, kas šiuo mėlynas mus nuėjo. O, jeigu tiksliau žydras. Kur žydra hata? Tuoj dasilevelapinsim ir galėsim eiti pasifaitinti. O, skydas galima. Tai, man atrodo, net nėra skirtumo. Ar reikia mum šitą ar ne, visko po vieną galėsim nusipirkti.
Ką reiškia po tie deimantai po vieną, tipo upgrade galima? Tu aš reiškia tada parinksiu biškį deimantų ir pasižiūrėsim, ką tai reiškia. Vilkas irgi vienas liko. Blemba, mėlynas ir žydas labai stiprus, kaip aš supratau. Opa, na. Nes iki viršų galima išlipti ir pasižiūrėti, ar ten kažkas ateina. Šiaip turbūt dar pažaisim tiesiog paprastą. Paprastai pažaisim. Na, jokių modų. O, mėlyna, ir iš kur. Geras. Tai gerai, turim palaukt. Jeigu mėlynas, tai jis kažkur ta. Aš jį nematau, bet čia žydras, nu, aš jį. Nes, o gal ir, tipo, viską prisipirksim, kas ten įmanoma. Ai va, keturių deimantų reikia. Biškį dinamito prisipirkam. TNT. TNT. Sąmonėti. O ten galima šiaip pasislėpti į vidurį ir manęs, nu, čia niekas nesuras. Pala, ką? Ne, man atrodo, ten negali būti šuvus. Ne, ne, ten čia pardavėjas. Tai jeigu norės, galės nuėti patikrinti. Pamiršau. Streamą įsijum. Nežinau, tai pavigant baisu, jeigu iš tikrųjų. Nes gali belė kada kažkas įvykti. Nu gerai, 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 gerai. Tai. Šita, šita, šita viską turiu. Šitų galima. Tu palemba vėl išimčiau. Skutinti čia. Paušinas čia. O tarbu kitas čia. TNT. Man atrodo, aš mačiau, kad tik mačiau. Ką žinau, gal gali ir nebūti jau ten. Dėl to, kad man jau ar taip iškirto beisų, tai man jau nėra ko bijoti. 8 dabar reikia. Nu, tai tiesiog reikės laukti. Bet vėliamba tas tai gerai varo. Tai galim jį šiaip išimti. Lengviausia, man atrodo, būtų. Tiesiog iškirsti tą laiką. Mes kaip tik pliusą turim. Tai jo, gerai, taip ir padarom. Dabar prisipirksim biškį lokų ir galėsim varyti.
Na, jis steko bloku. Aš tik pasižiūriu, nes aš kaip supratau, tai nieks nelūtino tų emeraldų. Ar lūtino? Opa, nu, nieks nelūtino. Ir gerai. Čia 1v1, tipo... ruošiamės, tai žiūrėjai. Tai kas... aš ruošiuos. Jis nežino. O, čia pavojingas. Uau. Jisai Deiman buvo. O kas čia buvo? Nu jo, aišku. Uf, oh my god, tipo, aš nesitikėjau, kad jisai imbės bus. Bet tai, biški prasileidau, jeigu iš tikrųjų nesitikėjau. Galim tada pereiti kažkokį kitą gameplay. Back. 1, 2, 3, ane. Blemba, nespėjau. Ai, ne, man spėjau išmesti. Na, gerai. Aš noriu pabandyti TNT yra. Man šiaip jisai neblogai patinka net. Aišku, ten normaliai nesugebu laimėti. Yra ir kitų, aišku, serverių. Nu, aš tikrai nereklamuoju, kur TNT yra. Nečiau valtų. Gal dar grįžti reikia, palaukti, taip visiškas, kas šitas dar, jeigu iš tikrųjų. TNT run, va. Varysim gal savo. Neblogas. Neblogas mepas. Šiaip paprastas gan. Bet kad šitą paprastą mepą sukurti reikti, man atrodo, kažkokių žinių reikia, man atrodo, nu, kiek aš kiek. Nu, jo, čia geras, mes čia pabėgėlasim normaliai. Ilgai čia galėsim bėgiot, man atrodo, net ant pirmo. Aišku, turbūt aš prasileisiu pačioj pradžioj. Čia tai turėtų leisti praeit. Tai ateina žmonės jau 7. Minutė liko. Jo, į tą laiką nežinau, ką galim padaryti. Tai tiesiog pasibėgiojim, pasižiūrim. Mėlyni baneriai. Nežinau, tipo, ir daug normalių serverių. Ir gerų. Atipo, anas streamas, tai tas anas streamas buvo jokingas, nes su draugai žaidžiu. Šitas toks, nu, keistokas, tiesiog, kad aš kalbu. Nu, kartais ir pasikalbėti gerai. Nu, iš 24 tik tai 9, nice. Kuo mažiau žmonių, o, jau atėjo daugiau, kuo mažiau žmonių, tuo didesnis šansas man pačiam laimėti. Nu, aišku. Čia, aišku, kad taip. Gerai, 11 sekundžių. Liko. Mm.
laivą, nežinau, kada bus. Einam į kampą, nu kiek aš žinau. Įdomu, kada pradės, kada bus start. A, nu va. 3, 2, 1. Au, au, au. A, nu gerai. Oi, čia vėlintelis. Visą kitą, supratom. Linksnelė, kaip suprantu, veikia kaip pašokimas. Nu, ne. Aš galvau, kad čia normalus klient yra. Nes kitokį reikėjo pasirinkti. Nieko, šitą mergį galim pražaisti. Opa, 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 opa. Nu, aš nesuprantu. O, pralaimėjau jau. Nu, šiaip normaliai taip prabėgiojom. Aišku, gaila, bet niek. Dabar TNT One tiesiog važan. Opa. Čia jau mažiau, va šitas man bet tiesiog bėgioja iš kraštų. Aišku, gražiai padaryti. Gaila, kad šis tokių bagų nėra, kad tipo kažkaip užšokė ant šoną ir gali tupėti. Čia būtų jo įdomu. Čia būtų tikrai įdomu. Nu, dar laukim žmonių. Nu, jau beveik susirinko. Aišku, TNT yra žymiai populiaresnis, kad tas. Ten fucking 9 žmonės ir laukim dar finalą. Davai, 10 sekundžių, davai, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aišku, kad plunksną gavome tikrai gerai. Opa. Opa, prašokom kažkaip. Turim kažkaip prabėgti, vat. Oi, ne. Papuoliau. O, kažkaip pradžiumpinau, nice. Kažkaip man labai patinka. Ne! Nieko, nieko, nenuliustam, toliau varam. Trepai neblogi. Aš taip tas plunksnas ir nepanaudoju. Ne. Ne. Taip blogai. Keli tik taip pabandymai nebūtų. Nu davai, čia greitai bėgiojam, kad galėtume kuo daugiau vietų sužimti. Nice, nice, nice. Bėgiojam. Vos ne vos. Vos ne vos. O, ne. Nukritau. Čia jau dėlės vons, kaip aš suprantu. Ne? Jep, čia dėlės vons. Čia jau reikia užbūti kuo daugiau. Oh no. Na, aš kažkaip peršokom. Fucking man baisu. Jau beveik čia visi jau nukritę. Nice. Nu, aišku, gerai, kad nors ne paskutinį bus. Ne! Fuck. Nu jo, čia normaliai kelintimės. 11, na, jis neblogai, neblogai. Tas sienis dar čia, oh my god. Gerai, grįžtam. Reisim, nu, žinau, kad galima tiesiog palaukti, bet aš kažkaip noriu greičiau pradėti antrą TNT run. Šiaip not bad, not bad. Smagu. Kiek čia dar liko? Kol susirinks 12 žmonių. Bet čia žymiai mažesnis mapas. Taip, žymiai. Nu, nieko, jau 10 net. Bet jie ant įranus man patiko, bet ten aišku dvigubai daugiau žmonių neikėčiau. Bet čia man žymiai mažesnis mapas, ko aš noriu, jo.
O, ne, aš nesuprantu, kaip čia man išeis. O, iš vono šitą. Ai, čia išsikis, jis pavinus, kad pačiu vietu. Tiesiog, iš vono reikia nueiti. Kada pradės. O, jau pradėjo. Op. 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 Ai, jo. Ai. Blogai šiandien žaidžiam, blogai. 11 už 12, nice. Aš kaip šiandien labai blogai žaidžiam. Netrodo taip. Eikšiknon! O, vaikelė, o. Wow. Mes dar čia. Oh my god. No. Aš taip kvailai numeriu. Oh my god. Tiesiog. Oh my gosh. Tiesiog žmogus prabėgo pro mano kritimo vietą. Tikrai nepasisekė šį kartą. Tai aš jau čia gal išeinu. Patiko viskas gerai. Bet pavadysim kažką naujo. Pavyzdžiui, ką galim pabandyti? SMP, čia SMP, again. Dropper. Nežinau, pasižiūrėsim greičiausiu būdu. Visus serverius, kuriuos turiu. Daug naujų yra, tikrai. Gerai. Pabandom, į ką galim nueit, į ką galim nueit. O čia, kaip suprasi, randomas. Oh yeah. Šitai neblogi, man patinka. Tiesiog viską greitai aplūtinė ir viskas. Taip greitai viską. Kaip kokios bado žaidėjas ant minimalkų. Nice, piški levelių. Napal. Nežinau, kad ant tų levelių, bet užsimesim, bus gerai. Nice, jau biški persirengim. Būtų geriausia kokios žaidėjas. Sharpness 1. Oh, nice, demons. Kad deimantus iškirst. Na, nu. Tai turbūt pa. Oi, čia iškart persikeptu, pa, nice. Tai pa, mums tiesiog pagaliukų dabar reikia. Šiaip Diamond Swords žymiai bus geriau.
Ai, čia 3, nice. Jeigu dai minut sortas būtų on sharp, nes tai jau šiek būtų gerai. Ten visur atidaryti. Man čiankai jau šiandien nesirolūdino minutų. Man tiesiog reiklaukau atsispauninti per nuo, ar čia. Nu jo, atsispauninti per nuo, kaip aš supratau. Įdomu, dai man tai atsispauninti per nuo. Bus pasižiūrėti. Nice. Šitą galima pasimti. O, full gear. Full gear ateina. Nu, supratau, žodžiu, čia į priekį, na, fik reikia eiti, čia, nu, šit. Nu, davai. Blemba! No, fuck! Šit. Per naujų paėjų. Duo. Aš noriu į duo. Tai čia bedvaras. Ne? Ai, ne, čia su draugais. Na, jis įdomu, su kuo aš būsiu. Įdomu, kas aš būsiu. Galima sužinoti, nu, aš tikrai nepilkas. Aš esu žalis. Gerai. Sučiuvau kažkokį. Davai. Levelu biškį. God, I'm fucking... So kuo jis iš jūs buvote? Kaip jisai diamond helmą gavo? Aš nelabai suprantu. Oh my god. Kur dar gal... Šitą man leis? Ne, man šitą neleis. Nice. Prastokai. Gal kokį rustą paskui pažaisim. Aš noriu dabar visus pabandyti. Kas čia? Solo tuo. Tai gal trio. Ar tuo. Nežinau. Kas čia? Mmm.
Gerai. Bet čia kaip kažkokia karalystė, nu, aš maždaug supratau. Tipo, jeigu rimtai bus, tai fucking amazing, įdomu, jeigu iš tikrųjų bus. Tai jeigu ten vis tik nieko nebus, tai čia žinot, toksai dalykas. Mums reikia 16 čiūrų. Laukim. Laukim, dar kažkiek liko. Kai kurie iš mano žiūrovų, nu arba visi tai lanko mokyklą. Kas mokyklai? Komentaruose prašyk. Skaitau. Aš jūsų komentarus, bet niekas man jų nerašo. Man aišku, kad įdomu. Ai, čia fucking bado žaidynės. Supratau. Ой, еще про fucking сордос. Pagal mane nesąžininga vapšė. Nu, šit, kad sąžininga. Opa, na. Kaip čia tuos deimantus parinkt. Nežinau, gal kokį šitą. Ne. Jau. Tipo, aš norėčiau, kur tipo šautuvai yra dar kažkas. Nu, tipo, tokį man anksčiau, kaip žaidžiau, tai. Ai, čia šitį. Ai, jo, čia šitį. Čia kur šitas technoblaidas paskutinį video mirė. Nu, žinot. Okei. Davai. Nice, varom. Blėba. Blokai. Atgal mėlyni.
Kombinu, kombinu. Nice, kombinu. Iškombinu. Oh, fuck. Aš vienintelis fucking left. Oh my god. Ai, aš jau miriu. Du, what the fuck? Kiek jau? Keturi, o mūsų kiek? Aš į pusę vapščiai neįname. Mūsų trys tik tai. Jų keturi. No fucking... Nesažininkai. Ne. Fuck. What the fuck? Jūs jokaujat. Tai jie suka boostus perka, o mano nieko nesugeba. Nu mes defeat. Nu aišku. Nes šit lohai kažkokį žaidžia. Iš šikno strėlį įkišo jiem ir savo jie pralaimė. Oh my god, net aš kelias kilus padariau, aš vaušė nubas. Ne, aš nesakau, gal ir jie nu... Tada tų žmonių atsiprašau, bet nu what the hell... Teleport. Tiesiog taip bėgam, bėgam... Jumpas! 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 Ir iškertam visą šitą šūdą. Nu, gal ir nu... O, čia kažkoks turbūt profas, bonus pasipirkti. Varo! Aš atėmė į šikną. Ne, nereikia tiesiog į teleportą, nereikia. Oi, palau, mes mėlyni dabar jau. Nu, fuck, aš nežinau, kas mes. Nain. Vėl kažkokį lochą išveidžia. Nu, arba aš tiesiog nemokau šiandien žaidžiai. Jeigu raudonas būna, tai prapis. Jeigu ne raudonas, tai vis tiek prapis. Kur tas pro? A, nu, mes tik tai du, nu. Nu, shit. Palyvinu šūdį. Pailiai. A, nu tai dar kažkoks fucking atsispon. Nu tai aišku, čia nu šit. Kas čia? Piroservas. Man atrodo, aš pamiršusiu tą silverio pavadinimą. A, ne. Tikrai netubitudi. Ne, čia netubitudi, bet... What the fuck? Afigenai matosi, kad padirbo žmonės. Čia, kaip suprantu, galas jau žaidimo, ne? Tai ko, jūs norit 5 štukės žmonių leidžiate į čia? Oho! Žolyti. Ir aš atliksiu savo paskutinį šūdį. Thank you.
skrinčiotim ir einam toliau. Magistralį. Žia fucking parkūras su manim. Parkour, parkour. Opa, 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 opa. Op, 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 op. Čia kažkokia magistralė. Aišku, toliau, restart. Ofigenai vietoj mikrimatas atsirado. Opa, na, rimtai ofigenai. Aš nesuprantu, kad man iki dabar dar nekrašiu iš pasaulius. Centras. Nu, tai varam. Gal čia čitus galima pasisiųsti. Nu, aišku, aš taip nedarysiu, bet visko. Ne, fucking tiesiog laikau. Parkour pro žodžiu prieš jūs. Prieš jūs akis parkour pro. Creepy. Endermenui ant galvos. Man atrodo pahitinu. Ne? Ne, man atrodo damage endermenui iš nepadariau. Aš noriu pabandyti užlipti iki ten. Įdomu. Tai čia tipo TNT dup mašinų sukūrė dachrina ir... Ba, oba. O, ten... Portalas dar vienas viečia. Negaliu apleisti tokios vietos, kad čia gali ir būtų bitutį, bet... Ar tu bitutinis jau vaipina? Tai tu bitutinis jau vaipina, man atrodo. Aš jums tai nuo ten nušauk noriu. Viskas, lipam į tik. Žinau, kad labai ilgai užtruks, bet aš noriu. Iš tiesiog, va. Čia labai lengva, tiesiog užpili lavą, užpili vandenį ir taip daug kartų pakartoju. Šiaip su lava. Tiesiog reikia palaukti, kol biškį lava pradės plaukti. Tipo kokie 3 blokai gali užpilti vandenį, bet man atrodo vandu greičiau bėga nei kad lava, tai gal kokius 5 net gali palaukti. Visi kelias sekundės palauki ir viskas. A čia viskas. Ne, man atrodo užteks, ne. Banzai! Nu, gražiai mes čia numirim. Jis jau daras, aš jau čia nevažiuoju. Ir kiaušinį randu. Kokį gal naują, gal kokį senas. Tiesiog fucking dabar žiūrėsiu visus serverius. Ne, čia iškirtinė. Čia tas paskutinė. Kažkai. Aš tų serverių prisirašęs ir net nežinau, apie ką jį. Net šito neužlaudinu. Šito man atrodo žinau, o šitas.
Palauk. Kas čia? Ne. Знаете, все хоть респаун. Подлял. Gal kažkaip spa. Tada gal tiesiog laiptų išsiškos. Не, кажется, не самый. Holy World, да? Просто я не бегу, не бегаю. Гадар. Чай, прямо. Так, а мы с Галем поняли. Ой. Не птичьи ищем-то. Ну, ты гал, кажется, какие-то побандам. Какие-то гальмы. Ну, типа, Ира Ростас, Цесас. Гал. Пару числит комментарий, что норит. Бет, добро еще не рашу, не рашу, у нас, пускай, аж не жюрюсь. Не жюрюсь. Я рейти туда, иди.